atsako tolimų metimų. Bestas jam kabinamas kamuolys. Parašiutą nuleidžia Spenceris Parkeris, o Aronas Bestas pasirūpina, kad kamuolys pataikytų į jam reikiamą skylę. Po tokio vidutiniško sezono Kazanės Unix grįžo atgal į Žalgirį Artūras Milaknis. 2-2, puikus Lekavičiaus perdavas ir Robertas Javtokas deda iš viršaus. Artūra Budaitį dabar suvalgė Žalgirio komandos tandemas.